Labadiena, mano vardas Tomas Lagnavičius. Šiandien norėčiau pakalbėti apie teatro stilius. Yra daug tradicinių teatro stilių, bet aš norėčiau kalbėti apie tai, kas yra naujausi teatro stiliai. Tai šiandien norėčiau pakalbėti apie asmeninio monologo teatro stilių. Kuo jis yra išskirtinis, kuo jis yra kitoks. Pirmiausia, tai jisai prasideda visiškai kitaip negu bet kuris kitas spektaklis. Aktorius ateina į sceną, jam uždedami davikliai, kurie tikrina jo fiziologinės, psichofiziologinės funkcijas, kurios gali atspindėti jo emocijos, gali atspindėti jo centrinės nervų sistemos aktyvumą. Tai gali būti pulso matuoklis, kraujospūdžio, kvėpavimo, centrinės nervų sistemos aktyvumo. Ir kiti metodai, kurie padeda tiesiog matyti, ar tai yra svarbus emociškai ir dalykas, ar tai yra tik tai kažkas tai tokio abstraktaus. Dabar kaip surandama tai, kas yra aktualu asmeniškai aktoriui. Todėl, kad šitam teatro stiliui kalbama tik tai apie tai, kas aktoriui yra aktualu. Laisvų asociacijų principų yra sakomi žodžiai, kurie turi simbolinę reikšmę. Pavyzdžiui, namai, šeima, meilė, laisvė. Ir kada davikliai parodo, kad iš tikrųjų tai yra emociškai svarbu, nes pasikeičia pulsas, kvėpavimas, kraujospūdis, centrinės nervų sistemos veikla, tada yra sustabdoma ir pasakoma aktoriui, kad šiuo metu jums tai yra aktualu. Mes ne viską suprantam, kas yra aktualu sąmoningai, kas yra mūsų pasąmonėje, mes to netgi kai kada neįsisąmoninam. Bet grįžtamasis ryšys įrangos pagalba duoda aktoriui supratimą, kad tai jam yra svarbu. Ir tada jis laisvų asociacijų principų tęsia toliau. Jisai pasakoja, kas tai galėtų būti. Ir tas pasakojimas, kalbėjimas, jisai išplaukia iš jo vidaus. Jam nereikia kurti personažą, jam nereikia kurti vaidmens, jam nereikia vaidinti, jam nereikia sugalvoti kažko, tai jam nereikia išorinių ir vidinių prisitaikymų, nereikia kurti kažkokią aplinkybę, jisai kalba tai, kas jam yra svarbu. Tai tęsiasi tol, kol tema tampa neaktuali. Žinoma, irgi tai parodo įranga, kad jau tai neaktualu, tada aktorius vėl kartoja veiksmą iš naujo. Taip pat toks pats veiksmas gali būti atliekamas su keliais aktoriais. Todėl gali, pavyzdžiui, vienas asmeninis monologas, po to gali būti kito aktoriaus asmeninis monologas. Ir tai gali tęsis tol, kol neįsibaigia tai, kas yra aktualu, arba režisierius nusprendžia, kad tiesiog laikas baigti spektaklį. Žinoma, režisierius yra pasiruošęs iš anksto tam tikrus dalykus, žinoma, kitus spektaklio elementus, tai yra dekoracijos variantus, muzikos, galbūt multimedijos instaliacijos, dar kažkokie dalykai, to, ko jisai mano, kad reikėtų. Taip? Ir kada yra tas pirminis paruošimas, jis tiesiog priderina tos spektaklio elementus prie to, kas yra aktoriui svarbu. Esminis dalykas yra, kad šiame spektaklyje nėra to vadinamo suvaidinto vieno arba kito kažkokio monologo ar dialogo. Viskas yra tai aktualu čia ir dabar. Todėl spektaklis niekada nesikartoja. Jį galima rodyti daugybę kartų ir atėjęs žiūrovas jis gali pamatyti visiškai kitokį, gali išgirsti visai kitokį tekstą, gali pamatyti visai kitokią vizualizaciją, nors pats spektaklis jisai yra, ko gero, tam pačiam kažkokiam pavadinime arba diskurse arba rėme, jis turi tą vadinamą apibrėžtumą. Tai galima pavadinti laisvų asociacijų, pavyzdžiui, spektaklių. Bet iš tikrųjų tai yra asmeninio monologo, tai, kas man yra svarbu. Sekantis, mano manimu, taip pat svarbus dalykas yra, kad tai šitam spektakliui negali paruošti teksto, negali paruošti aktorių. Aktoriai ruošia tik tai savo tam tikras kitas funkcijas, tai yra mąstymo, fantazijos, jie atlieka aktorius psichofizinę treniruotę, bet jie nesimokina teksto mintinai. Jie nebando surasti ten kažkokių, nežinau, kaip pakeisti savo išorę arba pakeisti savo vidinius kažkokius ten pojūčius. Jis tiesiog turi surasti tai, kas jam šiandieną yra aktualu. Jeigu, pavyzdžiui, yra keli aktoriai ir jeigu jis, pavyzdžiui, iš pat pradžių neranda, jis tiesiog gali pabūti, jis gali pabūti ramybėje, jis gali pajudėti, jis gali kažką tai veikti, jis gali veikti taip, kad iššaukti tą, kas yra jam aktualu. Pabandykit tokios tipo sukurti spektaklį, išbandykite įvairius stilius, neapsiribokite tik tai vienu, pavyzdžiui, tradiciniu teatru, kuriame svarbiausia yra tekstas, kurio mes pasiremiam statydami. Aš nesakau, kad tai yra blogai, bet tiesiog aš manau, kad reikia tiesiog ieškoti įvairovės.
Eksperimentuokit ir tikrai rasit įdomių sprendimų. Sėkmės jums režisūroje, vaidyboje ir geros kūrybos. Iki sekančių sutikimų. Sekantį kartą kalbėsim apie kitą teatro stilių.